Praėjusį penktadienį pagaliau buvo surinktas įtariamųjų atpažinimas. Mergaitė turėjo atpažinti savo kankintojus iš nuotraukų. Tik tose nuotraukose jie buvo neatpažįstami. Andrius Ūsas mergaitei parodytas su ūsais. Faktas. Maža mergaitė pirmojo ir paties svarbiausio atpažinimo metu šį penktadienį priešais save pamato ne jai puikiai pažįstamo dėdės ūso nuotrauką. Jai parodomas neatpažįstamas žmogus su ūsais. Taip, būtent taip ir buvo. Andrius Ūsas mergaitei rodomoje nuotraukoje buvo neatpažįstamai pasikeitęs. Sunku sveiku protu suvokti tokius pareigūnų išsidirbinėjimus. Peršasi vienintelė išvada. Kažkas bijo. Labai bijo dėl savo svylančio kailio.